Turime tokią Moniką. Šiandien jos 23 gimtadienis. Ji išves Vilniuje su draugėmis. Tipo ramiai. Įdomu, ką reiškia tipo ramiai. Tipo ramiai. Kažkai jos širdies draugas blantinė. Vytautas Mažeikiuose likęs. Ji, kai buvo 15 ar 18 metų, dainavo kartu su Romu Dambrausku. Jos sceninis vardas yra Kera. Praeitais metais dalyvavo chorų karuose Širdelių chore. Monikužė. 23 gimtadienis. Pakvieskim ją į atranką, gal kažkokią tai jo. Dainavimo? Na, be abejo, be abejo. Rytoj mes grupę darom. Super. Pradės administratorius ar... Administratorius pradės. Žvaigždė. Žvaigždė. Prodiusteris. Klausiu. Labas vakaras. Labas vakaras. Ar su panele Monika kalbu? Taip. Labai malonu, Monika. Ar nelabai sutrukdžiau? Egidijus Ivaškevičius. Egidijus Ivaškevičius, ko gero, esi girdėjus apie mane. Ir šiuo metu aš su savo kolega, matai, mes dirbam tokiu projektu ir mums reikia balsų. Moteriškų balsų. Ir aš kažkaip prisiminiau tave. Aš, jeigu mano atmintis neklysta, Monikutė, tu kažkada esi dainavo su Romu Dambrausku. Taip. Taip, tai vat jisai yra mano dėdė. Taip. Jis mane kažkada kalbėjom ir priminė. Dabar mes su savo draugu dirbam ties tokiu projektu, renkam trijų mergaičių tokį kaip ir mini pasirodymą. Iš to gali išaukti ir grupė, gali išaukti dar kažkas. Bet visų pirma, tai bus televizinis toks projekte pasirodymas. Ar dabar tu sakyk, turėtum laiko ir noro susipažinti plačiau, kas būtų ten, kaip būtų ir kada būtų? O čia jūs tikrai ne iš kokio radijos skambinat. Tau atrodo, kad mano kažkas iš radijo čia tiktų? Ne, aš tiesiog noriu paklausti. Nežinau, gal galvoju, kažkas žaidžia, nes šiandien mano gimtadienis. Tavo gimtadienis, tai su gimtadienį, bet aš labai rimtai klausiu. Ne, tiesiog tai... nenoriu tavęs trukdyti, žinai, vis tiek šiandien, jeigu baliavojat. Ar tau būtų įdomu? Būtų. Tikrai ne iš radijo. O tu dar dainuoji kažkur, užsieminį, nesi prisiraišius kažkokių sutarčių, ten panašiai? Ne, šiuo metu ne. Nesi, ar ne? Ne. O balselis nepastrigo tavo? Ne. Kiek atsimenu, tu dar pernai turėjai, man atrodo, chorų karuose kažkokį dalyvavimą, ar ne? Taip, taip. Pernai čia buvo, ne? Supratau. Kaip sakėt? Sakau, pernai čia buvo, ar ne? Taip, pernai. Ar tu mane girdi kažkaip trukiniai? Girdžiu. Kada aš galėčiau tave patrukdyti, mes su kolega esam ir kada galėtumėm? Gerai, ačiū, aš jau pasijungiau radiją ir suprasau, iš kur čia skambina. Palauk, mano kolega dizaineris labai norėtų su tavim pakalbėti. Aš nesuprantu, kas čia per triukšmas. Čia tikra žvaigždė yra, ar čia feikas kažkoks tai? Tikra. Tu moki dainuoti, alio? Moku. A tu man pasakyk dabar atvirai, tiesiai į akies. Ar tu repetuoji ką nors, ar tu tiesiog galvoji, kad tu moki ir daugiau nieko nedarai? Repetuoju kiekvieną dieną. Gerai. Dabar būtų malonu sužinot, kas užsakė skambutį. Tu man tada padaryk irgi paslaugą. Vienas tulpelis sudainuok iš tavo mylimiausias dainos. Ir aš tau pasklysiu visas kortas. O gal tada tavo mylimiausia kokias? Mano mylimiausias gabalas tai yra Sasha Stong. Jis mano, mes kartu gyvenom kurį laiką? Jo. Taip. Tai iš savo mėgstamo Monikutį kokio nors, nežinau. Staigiai, tik tai greitai. Kažką gražaus, nes mes dabar galėtume paklausyti tavo balso ir nuspręsti, ar tu tinki į mūsų grupę ar netinki. Reikėtų paklausti panelio, kokia čia daina dabar sudainuos. Panelės? Kokia daina, panelės? Greitai. Pas mane atsilieka telefonas ir radijas. Tai tu klausyk mūsų. Jum iškreipęs. Jau dabar visi girdi. Gerai, kad girdi. Tai dabar padainuok tu visai Lietuvai girdint dainą, nes tavo šiandien gimtadienis, 23 gimtadienis. Ir kad visa Lietuva išgirsta. Tai 23, kaip vis gerai informuoti. Mes informuoti. Ir žinom, kaip tu atrodai. Ir žinom, kokia tu esi. Viską mes apie tave žinom. Labai gerai. Tai aš galiu tau padainuoti su gimimo diena tada. Jeigu tau... Būtkutės? Kas čia būtkutės šaukia? Vienas namuose... Tu darai, ką nori.
Vienas namuose. Vienas namuose, daug kam galvoji, niekas nežino, apie ką svajoji, nesužino. Ačiū. Visiška tragedija. Nu kas čia dabar? Atsiprašau. Atsiprašau. Ne, iš tikrųjų tai labai gražiai. Žinok, sujaudinai mūsų širdeles. Ir mes... Tai tragedija ar kaip? Labai gražu. Labai gražu. Su gimimo diena tave. Su gimimo diena. FM. Ačiū, ačiū. Bučiniai ir glamonės tau. Apkabinimai. O, labai malonu. Linkėjimai tau nuo Gintarės V iš Mažeikių. Gintarė, Valentaitė. Gausiu. Ne, aš taip pasakiau. Sakė, labai artima gera draugė. Jūs esat mačiusios vieną kitą nuogos? Ne. O bent jau pirtį? Ne. Ne. Bet aš būtinai paprašysiu, kad jį nusirengtų kitą kartą. Labai norėtum, ar ne? Nu, nesvajoja, bet tai mes kadangi jau pasiūlėm. Nesužinos, mes vienos namuose visiškai nusirengiam. Darome, ką norim. Vienos namuose laižo vienos kitos spenelius. Ausų spenelius, ausų. Ausų, gerai, kiekvienas mąsų žino. Taip. Tai gražaus gimtadienio ir iki, Monikos. Ačiū labai. Ir čiau.